jau pasilgau jūsų keletą savaičių. Nebuvo naujų video, nebuvo naujų veiklų. Tikrai jos nepasibaigė, bet tiesiog per tą laiką du kart skridau, buvo daug kur, tai tęsiam. Taigi, sekantį veiklą pakalbėsime apie dėvėtų rūbų verslą. Dėvėtų rūbų verslas ir tokių užsiėmiau. Taip vyko, žinau, kad tai buvo Kaune, prie Kauno yra Karmėlavos miestelis, toks kaip rajonas galbūt Kauno net. Ir jo, ten mes sinomavom, padarėm, nes nu, kadangi Karmėlava kaip miestelis, žmonės nekauniečiai ir be abejo bando sutaupyti pinigus, nu, tai vėlgi buvo senai, bando sutaupyti pinigus, taip tinkamai perka padėvėtus rūbus. Ir logiška, ne, nedaryti padėvėtų rūbų parduotuvių kur nors Vilniaus centre arba ten Londono centre, ne, iš tikrųjų nekalbu apie tas butikus, kur kažkokie tai ekskliuziviniai rūbai, ne, galbūt ir padėvėti, bet ten sukurti kažkokią tai įvaizdį, ne apie dizainerio tokius dalykus, o tiesiog paprasčiausius rūbus, nes tu jas gali nupirkti pigiau, bet kokybiškus gerus. Taigi tai buvo senai ir tai buvo pirma banga dėvėtų rūbų parduotuvės. Tai buvo irgi tie patys tarybiniai laikai, kada buvo visko trūkumas ir bet visko deficitas. Ir tokią nišą irgi sugalvojom, atradom, nebuvom pirmi, bet nežinau, labai įdomi, aišku, kad jokios statistikos, jokio testavimo rinkos, koks poreikis, kaip rūbai išleidžia, žmonės išleidžia pinigų rūbams, niekas to nedarė, galbūt net ir nebuvo kaip padaryti, nebuvo interneto kaip tokio, vat, greito Google'o, gal buvo tas Windows'ai visi ten buvo, bet ten toks akmens amžius. Nebuvo, niekas nepradavinėjo elektroniniu būdu, ne, tai buvo tik tai tikra realiai tokia fizinė parduotuvė, patalpos. Ir patalpos, kuriuose tu, nu, kažkas tave surado, nu, galbūt tu dar ten duodė skelbimą, duodė laikraštį kokiam, kad vat, yra atsidarė naujo parduotuvę, rūbų dėvėtų, arba kokias nors geltoni puslapį, žinot, kaip būna telefono, kur tavo įmonė atsiranda. Tai irgi kažkas ieško, tarkim, ten rūbais prekiaujančias įmonės, va, skambina, klausia, ką jūs turite. Nu, taip irgi vyko verslai. Arba ryški reklama ant parduotuvės to lango, kažkas pravažiuoja, ten buvo pravažiuojama dalis, matėsi tas pastatas, tai buvo šiek tiek toliau giliau, bet matėsi langai dideli, ryškas ten kabyklos, dėvėti rūbai ir reiškia žmonės važiuoja, pamato, užvažiuoja, užeina, nu, va taip, joks Facebook'o reklamos, retargetingas, ne, visi tie klientų vedimas iki pardavimo, psichologiniai dalykai, to nebuvo pas mus, galbūt Amerikoje kažkur tai, kur tas kapitalizmas, tas verslumas, jis jau senai, o mes tik tai 25 metus, galbūt kažkur taip, o tik atsirado verslai Lietuvoj, tai mes tokia dar kūdikėliai. Ir o papasakosiu, kai vyksta. Aš manau, ne tai, kad manau, bet tikrai yra ir dabar, tai padėvėtų rūbų parduotuvės ir kažkas daro verslus iš to, aš dirbu pinigus, be abejo, čia viskas gerai, bet papasakosiu, kai vyksta. Daug visokių po to, aišku, aš žinojau istorijų, kas ir surinkdavo, iš tikrųjų, kai kurie žmonės, nu, net šiaip dažniausia tos rūbus atiduoda. Tai yra išmeta. Ir aš pats nemažai į tokias, žinot, yra tokios didelės dėžės, atsidarai ir ten iškas ar vaikam, ar kam, ar žmonėm, tu gali savo tos rūbus, kad neišmesti į šiukšlių kiberą, neišmesti jas savartyną, tu atiduodi dovanoj kitiems žmonėm, iškas yra tos tokios labdaringos organizacijos, kurios surinkinėja tos rūbus. Tas pats vyko jau senai, nežinau kiek metų, gal 50, gal nežinau kiek metų, bet vyksta, tai yra Vokietijoje, Anglijoje, Europoje. Tos šalis, kurios gyvena pasiturinčiai, kurios dabar kaip mes, kurie žmonės turim pilnas spintų, pilnas spintas rūbų, ir yra rūbai, kur mes nebuvom įsidėję, nenešiojam, ar buvom įsidėję vieną kartą per metus, ir vizduokite, kaip mes gerai gyvenam. Taip yra. Bet kažkada taip nebuvo, turėdavai vienus džinsus, nešiodavai, kol nesuplyšdavai, užsiūdavai, dar nešiodavai, vėl suplyšdavai, tada prisiūdavai kokį lopą, dar nešiodavai, ir tada jau, kaip jau nesilaiko ant kūno, tada jau išmetė, ieško kitų, arba batus, irgi nusipirkė, turėjo batus, jos nešioji. Sudruži liaudiškai tą, tada perki kitus, o taip. Dabar paklauskit savęs, kiek jūs turit batų porų, nu turbūt bus didelis skaičius. Tikrai ne vienas. Aš prisimenu tos laikus, kai taip turėjau vienus batus, arba dviejus batus, kokius ten sporbačius, ar batus, tiesiog, o taip.
Ir buvo visko trūkumas. Iš esmės žmonės jau pradėjo uždirbinėti pinigus, ne tik atlyginimas, bet vis tiek uždirbinėjo pinigus. Rublis buvo stiprus, nekainuodavo, kai dabar 70-80 rublių vienas doleris, ne, tada buvo kai 4 rubliai, tarkim. Buvo laikai, kai buvo doleris prie rublio 1:1, o buvo stiprus. Ir žmonės, tu, sakykime, turėjo pinigų, viskas kainavo, būtą gaudavo į eilės tvarką, tai reiškia, tau suteikdavo valstybę. Mokslas buvo nemokamas, nereikėdavo mokėti net už valgyklą ar maistą, kas vyksta dabar. Medicina buvo nemokama, tai kyšiai nebūdavo iki tokio lygio, tiesiog, nu, atsidėkoju, neatsidėkoju, bet iš esmės. Ir dėl to kiti sako, kad buvo gal lengviau gyventi, bet šis video ne apie tai. Bet iš esmės, tu uždirbai tuos pinigus, jos kaip ir nelabai buvo kur dėti, nu, iš tikrųjų, net ar 200 rublių, 300. Taip, pas tave negali nupirkti mašinos, reikia eilėje laukti, kad ją gauti, jo, reikėjo mokėti, bet ten eilėje įsimokėti galėdavai. Gaudavai sodo sklypo namą, jeigu te pas tave vaikai, gauni būtą didesnį, ten stovi eilėje, sakėjimą, gauni 6 tos aros, nuo kurių gali statyti savo rankom, atidėdamas iš atlyginimo pastatyti namus, mano tėvas tai irgi taip pat pirmą sodo statymą, aš ten irgi nešiodavau cementą ir taip toliau, ant tų 6 arų ar ten 9 arų, Raudondvarį dabar prisimenu. Pirmas sodas, mūsų sodas, tas namas, nu, bet mūrinis. Ir, nu, tokie buvo laikai. Ir atitinkamai, reiškia, nu, kažkas gal geriau gyveno, kažkam, tėvai gal kokie paliko namą, jie pardavė, yra pinigų, norisi pasilepinti save, jie ten nėra rūbų. Yra rūbai, kas atveža vardinius, brangius, jie kainuoja, žinot, kaip 3 mėnesių atlyginimą. O čia yra padėvėti, kurie tokie patys, bet padėvėti. Gal irgi mažai nešioti, kas ir pas jūs būna, jeigu jūs nešat atiduot rūbus, aš nenešioju paimti, kad ten beveik nauja. Tai va taip pat ir čia, kad čia nėra skudurinas kažkodėl vadina, tai nėra taip, kad viskas, nu, iš tikrųjų, ten suplyčiai blogai. Be abejo, būna dažniausia bendradarbiavimas su siuvyklom, kurie patvarko rūbus, gal jie ten, nežinau, šiek tiek įplyšo, sugedo ar kažkas, jie patvarko, padaro, sutvarko su kabina ir žmogus gali nupirkti tiesiog už keletą eurų, jeigu dabar matuoti, rūbą, kuris gal kainuoja, ten 100 ar 150 eurų. Akivaizdus taupumas ir jeigu nešiot rūbų reikia, jeigu nori atrodyti gerai, faktas, galima tai daryti. Taigi, grįžtam. Ir va, tos rūbų surinkimas, va, tai jų atidavimas į labdarą, jis buvo visur civilizuotas šalyse, kurios kaip kapitalizmą atėjo anksčiau, ir žmonės atidodavo. Jie, nu, tai manydavo, kad padeda vaikam, padeda žmonėm, tie, kas negali. Man tas rūpės, jis patinka žmonėms, kad padėkau, kad tu turi daugiau pasidalinti. Aš dabar su jumis dalinuosi, nes aš turiu daugiau, aš turiu didžiulę patirtį versle įvairiose veiklose ir aš dabar dalinuosi o tokiu būdu. Tikrai tikiu, tikrai žinau, kad tai gali atnešti jums naudą. Tai yra padėti išvengti šimtus klaidų, tos, kurios galite patirti, nežinodami, kaip daryti veiklas, vykdyti veiklas, kaip daryti verslą. Galbūt kažkas iš čia pagaus gerą idėją ir gyvenins ją, aš būsiu dėl to tik laimingesnis ir tikrai mano gyvenimas pagerės nuo to. Taigi, tai tada atsirado žmonės, kurie tos rūbus surinkinėdavo. Kai kurie net ieškodavo, raidavo, skambėdavo, norys ir sako, ar gal norite atiduoti rūbų turit. Jie surinkdavo taip, tai yra, reiškia, visiškai nemokamai. Dėl to labai žmonės pas mus mėgsta, nors mano laidos visos tikrai negatyvos, bet rolinimo, bet žinu, sakydavo, a, tu ten nemokamai gauni, ne, nemokamai. Tai turi pasamdyti žmonės, jie kažkur turi gyventi, turi ieškoti tos rūbus, surinkti, atvežti. Ir paskui juos užkrauti, atvažiuoti čia, išmuitinti, tai čia yra, negali, tai nėra nemokama, čia yra kvaila, o žmogus nemato mano video, nematęs, nežino kaip ir verslą, ir jis sako, a, surinkai nemokamai, tu čia parduodi man brangiai. Jėkinga, ir naivu. Todėl jie surinkdavo, taip, visokių išgirdėdavo tokių blogų istorijų atsiliepimų, kad surinkdavo nemokamai, paskui perpardavo labdaringom organizacijom. Nu, tokia kaip ir bloga istorija, kiti kažkaip, kažkaip būtų sugebėdavo ten apgauti ir pasakyti, kad mes labdarą ir padalinsim, iš tikrųjų jie surinkdavo ir parduodavo, čia yra nuskambėję tokių dalykų, bet čia jau vėlai, čia gal prieš 5 metus girdėjo, prieš 10 metų, jau po to, kaip aš jau net pamiršau, nes čia, ką aš dariau, tai irgi buvo ten prieš 20 metų. Tai nežinau, bet man tai buvo konkretus verslas ir jisai atrodydavo taip, kad mes ieškom įmonių, kurios veža tos rūbus iš Europos Sąjungos. Tada buvo vizos, sienos, muitinės. Atvežo čia, bet kas įdomiai, tu moki už kilogramą. Kilogramas, kiek dabar sverdavo, 500 kilogramų, toks su vėlas suviniotas, reiškia, su rūbai supresuoti ir suvinioti su vėlą. Tu vėlą sukarpai, buvo toks kalnas. Ir tu moki už kilogramą.
kainą už kilogramą aš nepasakysiu, bet už kilogramą. Tokia tai yra visiška loterija. Gal dėl to patiko, žinot, loterija, nežinau, tai yra žmogus nori visgi tą. Jeigu šaudytas ant pasako, kad tu, gal to pasiseks. Ir tik loterija kaip kazino, nes tu nežinai. Kainos svyruodavo kilogramo dėl to, kad būdavo iš gero rajono, iš blogo rajono, iš geros šalies, blogos šalies, tarkim, jeigu iš Didžiosios Britanijos, ten žmonės gyveno visada gerai, reiškia, jie galėdavo paukoti, atiduoti geresnės kokybės rūbus, bet yra geri rajonai, yra prasti rajonai, ne, ir jeigu tu nupirki, galbūt ir brangiau sumoki už tą kilogramą, bet tai yra iš gero rajono, regiono, šalies, tai ten bus brangesni rūbai, atitinkamai tu juos gali brangiau parduoti. Nu, toks. Todėl čia irgi ne visada tas pigiau nupirkti, ne visada tu uždirbsi daugiau. Čia irgi reikia turi suprasti šitą tokį įgūdį įsijūgdyti, bet galbūt tokį kaip supratimą, suvokimą, kad nu ne visada, jeigu pigiau nupirki, tu daugiau uždirbsi. Ne visada. Ne visada, jeigu brangus daiktas, tu jam niekam jo neparduosi. Ferrari, kad nusipirkti, reikia, žinot, metus laukti eilėj. Va, prašau, mašinos, kurios prasideda kainos nuo 300 tūkstančių dolerių. Nu, eurų. Tai visgi metus lauk, kad dar ne visas mašinas gali nupirkti, jie siūlo pirmiausia tiem kolekcininkams, įsivaizduokite, tai yra tokie dalykai, todėl ne visada matokite, čia irgi toks, todėl tarkime, kur ten kilogramas kainuoja, nežinau, eurą, ir yra kilogramas, kur kainuoja 5 eurus. Nu, žmogus sakys, tai kam, aš nupirksiu geriau tos 5, tos tokius kubus po 500 kilogramų, ne, tai aš nupirksiu 5 kart daugiau, bet ten gali būti skirmalai, ta prasme, kad ten kažkas maikutės, kažkokia, nežinau, triusika, kur tu ten negali nieko ten daug ką išmyti, arba nu, tais tokiais pas mus nebuvo kam atiduoti. Tai aš dabar net neprisimenu, ar mes išmytinėjom, nu kažkoks buvo, man atrodo, kažkam perpardavau dar ten iš vis. Nežinau, kad ten gal kokį perdirbimą eidavo, kaip vis tiek, jeigu medvinė, ten celiuliozė, gal neprisimenu. Bet iš esmės irgi tai įvairiai mes rizikuodavom. Labai įdomus toks verslas, kad tais laikais tokios kainos būdavo juokingos, kad tarkim, ten nupirkite, sakykime, tokį puoką, ten iš ardi randi, pavyzdžiui, kailinius, bet kailinius ne tos kailinius, kaip čia kokios nors ten šinšilos ar ten bebro triušio ar ko. Nu, tiesiog galbūt tą vadinamą, aš nežinau, kaip kailiniai, tai tokia dublionkė vadinama, kur, žino, tokia, kaip aš net dabar, man atrodo, turiu vieną jo irgi. Tai, nu, tu sakykime, kailiniai ir jie atpirdavo visą tą užsakymą, visą tą, at, visus tas rūbus, tiesiog tu jie parduodi, tarkim, už 50 eurų, ne, arba ten už 100 eurų, nu beveik, ir to pasidengi, nes nebrangiai kainuoja jisai, tas vat, 500 kg rūbų, kažkas sakys, nieko savo tai biznis, bet pati supraskai tokį dalyką, kaip verslė vyksta, tau kainuoja darbuotojų atlyginimai, tau kainuoja mokesčiai, tau kainuoja sodros, kad tu moki kartą žmonės, kurie yra salės darbuotojai, ne, kurie pardavinėja tos rūbos, toliau, tu namuoja, kainuoja nuoma ir remontas tų patalpų. Ten tos pačios pakabos visą tai kainuoja. Plius tu investuoji pinigus, nupirki ir kažkas sakys, nieko savo, tai tu sumokėjai ten, pavyzdžiui, 500 eurų už tą, pardavai kailinius ten už 100 eurų ar ten 150, tau beveik atsipirko, o čia tai biznis. Bet taip, jeigu aš tai kas savaitę darau. A jeigu man pavyko tik per 3 mėnesius parduoti, o man, pavyzdžiui, išlaidos ten 3000 mėnesį, o aš uždirbau 1000, jo, nu, arba net tos pačius 3, nu, žinokit, tarkim, uždirbau nuo va šito tokio vieno poko 3000 eurų. Bet mėnesinės išlaidos mano 3000 eurų. O jeigu aš pardaviau jį tik tai per 3 mėnesius, tai reiškia, mano nuostolis 6000 eurų. Štai kaip būna žmonės galvoja, lyg tai matematika gera versle, nupirkau už 500, pardaviau už 3000, wow! Bet tai pamiršta paskaičiuoti, kokios yra įmonės išlaidos. Ir ant to pasimauna. Ir patiria nuostolį po to bankruoto. Tai va čia yra toks kokios jūsų grindys. Kiek jums reikia pinigų į mėnesį išlaikyti jūsų įmonę, jūsų veiklą, jūsų verslą, kiek, kokias grindės, kiek jūs turite minimaliai uždirbti, kad būtų nulis. Jeigu tai 3000 eurų, tai pas jūs reikia uždirbti 3000, kad padengti viską bus nulis. Visuot kaip keista versle. Tu uždirbi 3000, pas tavo nulis. Yra taip, kad tu gali būti 10 uždirbti nulis, 30 tūkstančių nulis, tai yra grindys aš vadinu. Ir todėl jūs turite visada paskaičiuoti savo grindys, kiek tos grindys jums kainuoja. Žmonės sako, ai, tai čia, nu, pavojinga. Tai va, tai toksai įdomus versas, taigi mes iškodavom tų partnerių, kurie atveždavo mūsų tos rūbus, nupirdom juos, išrušiodavom, kažką įskaldom, kažką išlygindavo, ne, pakabindavo ir nu, laukdavom pirkėjų. Be abejo, atveždavo ten visiškai tušis, niekokių gerų daiktų nėra, niekas nenupirka, o tai rūbai 500 kilogramų, tai jeigu ten 10 pokų 5 tonos, ką darys su tais, nes jie gali ten supėlyti ir sugesti, ten dar visokių dalykų, ne? Ir tu ką daryti, tada aišku, jūs perpradėti kažkur tai ten už tos centus,
ar jie kitos geresnius, per partnerį žiūri, pas ką gali nupirkti nu, geresnės kokybės, brangesnius rūbus, reiškia, daugiau uždirbti, bandai pirkti brangesnius, pigesnius iš to regiono, šito regiono, aišku, kaip patikrinti, ir jau sako, mes atvažiavom ten iš Vokietijos, iš kokios Bavarijos, kur visada pasiturintis vokietis gyvena. O tu nežinai, kaip iš Bavarijos, kaip patikrinti, tau atvežo pažadą, žinot, tas pirmas tokios va, melagystės, kad jo, čia labai geras rajonas, čia super, čia nupirkit nieko gero. Gal meluoja, gal nepasisekė, nes visiška sėkmė. Aišku, čia gali visokių ten sąmokslo teorijų prigalvoti, bet iš esmės aš suprantu, kai veikia. Nu, tai žmonės eina renka, sudeda, supakoja ir atveža. Nu, ką tu ten ieškosi, čia šitas blogai padarysim, šitą gerą. Tiesiog paprasčiausia tas urmas ir čia tas iš tokių verslų, kur tiesiog reikia kuo daugiau per save praleisti. Pardavimų, visų tų va, produktų, sakykime, tą rūbų, praleis kuo daugiau apyvartos daryti, tikrai galima užsidirbti. Nes tai rodiklis, kad kai kurios dėvėtų rūbų parduotuvės ten po 20 metų, 30 jau prekiauja, taip ir gyvena ir gyvoja. Todėl mano patirtis tokia. Manau, kad nežinau. Vėlgi, čia tas eilinis versas, kurį darėm, galbūt tikėjomės, kad bus labai fainai, kad labai daug. Išdirbom, nepagrotavom, paskui pardavėm, atidavėm, išsipardavėm, savo ten pilnas pintas, turėjom rūbų. Irgi smagu, reikalingų, nereikalingų, irgi taip pat. Jeigu tą visą bendrą kontekstą skaičiuot, aišku, tai tikrai mes uždirbom ir iš to gyvenom ir nepraradom pinigų, ypatingai tai nebuvo didelių investicijų, tai yra nuoma, nupirkt, parduoti, tai nebuvo kažką įrangą, žinom, gamybinę ar gamyklą nupirkti. Ja, naujo, o jinai paskui padėvėta pusė kainos. Tiesiog tai toks, nežinau, nesinorėjo plėstis, nesinorėjo atidaryti dar, bandėm ir menikai stapti įvairiai, bet tikriausiai neužmotyvavo, tikriausiai nepatiko, bet tai buvo viena tokio pirmų patirčių, kada tu nuomoji patalpas, tu prekiauji kažkur, tu samdai pardavėjus, tu samdai darbuotojus, buhalteriją ir taip toliau, tokie, nes anksčiau buvo logistikos, buvo perpardavimai, ne, tokie pirkimai ir taip toliau, kur tu toks laisvesnis esi. Ir paskui papasakosiu atsekantį apie parduotuvę maisto prekių ir mėsinę, kitas verslas, kaip ir Maksima šalia esantį, nebūtinai sutrukdys jūsų verslas, sužlugdys, kas kiti verkia, nu, papasakosiu kitam video. Dabar iš 10 balų, 10 yra, kad vau, verta daryti, aš duočiau šiam verslui, šiai veiklai, na, manau, kokius 4-5. 4-5, kodėl? Nes visgi jūs visi, aš, mes gyvenam toje šalyje, kur iš tikrųjų dėti rūbai nėra populiarios, nes žmonės uždirba pinigus, jie mėgsta naujus daiktus, jie mėgsta madingus daiktus. Ir visgi trendas eina ten Europą, jo, ten civilizacija eina į tenai. Tai yra, sakau, turi pilnas pintas rūbų, kurių nenešioja. Reiškia, gyvena gerai, reiškia, tai padėvėti rūbai, jie tam kontekste jau nebedirba. Jeigu jūs darytumėte tą verslą link Afrikos, Indijos, ten, kur iš tikrųjų žmonės jau čia nepertiklių, jo, darbiautumėt gal pas labdaringom organizacijom, nu, jos taip irgi labdaringos, irgi moka jums, bet jūs dirbtumėt, surinkinėtumėt ir iš tikrųjų galėtumėt padaryti puikų verslą ir nešantį gerą naudą, nes tiesiog tie žmonės, kurie negali sau leisti, jie galėtų turėti rūbų, susidėti batus, žinot, be batų milijonai žmonių gyvena, net neturi, vaikšto basi. Todėl šiam tokiam taip, tokiam kontekste, taip, tarptautiniam, globaliam kontekste, tai galima duoti 10/10. Bet aš vis tik skiriu šitą video lietuviam, ne tik tai Lietuvoje gyvenančiams, bet gyvenančius Europoje, o čia Europoje civilizuota šalyje. Manau, kad tam smulkiam ir vidutiniam verslui tai labai maža galimybė kažkaip užsidirbti gerai, gyventi padoriai ir plus dar daryti plėtrą. Nu, jūs netadarysit šimtą padėvėtų rūbų parduotuvių Lietuvoj. Tiek nereikia jų ir net tiek rūbų parduotuvių turbūt nėra, ne Lietuvoj, todėl apie ką mes kalbam. Tai viena, dvi, trys ir visą laiką kovoti tarp ant tos išgyvenimo ribos. Nemanau, kad yra protinga, yra tikrai geresnių verslo idėjų. Todėl manau, kad tiek trumpai, bet visgi, kaip sakau, aš esu atvira knyga jums, aš viską atvirai pasakau ir mano savo pažadų ir savo žodžių aš laikausi. Todėl važiuojam prie kito. Ačiū, kad žiūrėjote. Apačioje yra informacija apie mane. Ateikit pas mane mokintis. Visą tai aš išmokinau, kaip tai daryti ir visą laiką pataikyti dešimtuką. Su jumis buvo Evgenijus. Ačiū. Iki.